Labas vakaras, gerbėmiai mano video vlogo žiūrovai, čia ir vėl aš Juiva. Ir šiandien aš tai pakankamai liūdnai pasijutau, nes supratau, kad už mėnesio su trupučiu aš įžengsiu į tą suaugusiųjų pasaulį ir tapsiu pilnametė. O aš taip visiškai nesijaučiu, nes aš vis dar jaučiuosi ir atrodau kaip 13 metė ir kažkaip nenoriu, kažkaip Ir kažkaip pagalvojau, kad būt vaiku yra daug paprasčiau daugumą aspektų ir į tai žiūriu visiškai kitaip ir daug paprasčiau yra gyventi taip, kai tu esi mažas ir tiek tu į save žiūri kitaip, tiek tu į pasaulį žiūri kitaip, tiek pasaulį žiūri kitaip į tave ir netgi tie patys tėvai į tavim žiūri visai kitaip ir kažkaip netgi daugumą aspektų daug smagiau būt vaiku negu suaugusiu. Aišku, smagu būti ir suaugusiu, bet vaiku būt paprasčiau. Todėl dabar pabandysiu pateikti keletą pavyzdžių, kodėl vaikų atrodo būti paprasčiau ir daug lengviau negu kad suaugusiu čia pilnamečiu žmogumi. Mama, galiu eiti lauką? Aišku, ką galiu, vukumėt grįši. Mama, galiu eiti lauką? Kas kambarius sutvarkys, kas indus išplaus, kas mikrobangę išvalys, kas daržus nuravės, o kam langa, langus aš turiu valyti, ne, tu maržulėlį išvalysi, terasą reikia išplaut dar, aha, spintą susitvarkyk, iš čia pasižiūrėk, kam tu atrodo žalti, tokios aš tavęs neleisiu lauką. Mama, aš nebeisiu mokyklą, man atsiprašau, kas tenais yra nesąmonė, aš nebenoriu. Papeliukas buvo, dėl ko tokį nusiminus grįžo, o kas nesisekė, ką, pasakau. Mama, aš nebeisiu mokyklą, man atsiprašau, kas tenais yra nesąmonė, aš nebenoriu. Atsiprašau, staigiai keliu tų kuprinį rūrinį viršų į mokas, kad man iš visų dešimtuką išeiti, žinok, turi molestuoti, tu man darbą biržo, nestoviesi. Jėzų, papa, labai blogai ir tai gal suvalgiai kažko netu. Palauk, tojau vaistukų pat vas užtenu. Mama mane pykino kažko dėl. Nereikėjo vakar gėti. Aš galiu į čirvinių iškepti su bananas į lietinių, kokių nuori, o kuočias į manų, į krikių, į žirnių, į ryžių, kokių nuori. Mama, aš noriu valgyti. Žalti, jėgi pasidaryk. Na, jeigu tai, kom norėtų būti užaugus, kuris tuot norėtų? Aš užaugus noriu būti laidų vedėja arba kosmonauto patėjėja. Arba dar, jeigu čia nepaeiktų man, tai aš tada labai norėčiau būti tolimųjų reisų vairuotoja. Bet nelabai tolimų, kad galėčiau namo grįžti pavalgyti. Šalti, kok šalti, palauk, veisiek, iš kur tu tokį esi palikus, jeigu tu esi atsikimus. Na, jeigu tai, kom norėtų būti užaugus, kuris tuot norėtų? Jeigu tveisė, kokį brolę džemperį radavo, tu nenorėtumėj pasimatuoti. Bet aš nenoriu, nu kaip aš atrodysiu, nu aš tikrai ne, aš nenoriu, o galiu nenešiuoti. Na ir gerai, į nereginę dėvėk apsiais. Mama, žiūrėk, kokį aš brolę džemperį priaugo, koksai fainas, a galiu nešiuoti. Žaldė, tu jau į tepką pakursą atrodo, greitai dėti tu džemperį, kur rada. Mama, aš einu lauką sudarim. Kuomet grįžį? Mama, aš einu lauką sudarim. Kas? Kas yra? Nu, kas yra? Mama? Alo? Mama? Ką? Atraugaujat?
Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šį mano video blogą, tikiuosi jums patiko, o gal ir ne. Nepamirškite palaikinti, pasišėrinti ir pakomentuoti, nes už tai aš kada nors gal gausiu kokį dolerį. Tai va, ir ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų susitikimų. Iki. Realiai tai su manim tėvai taip net nešneka, bet...